Previously on Proto Pemza. Ką jeigu jis pasisiūlys vokiečiam tapti jų šnipu Britanijoje? What? Čepmano misija turėjo kare stumtelt nacius į priekį. Bobis taps šnipu ir... Edvardas Čepmanas dvigubą agentų tapo dar prieš Britams jam pasiūlant juo tapti. Va dabar prasideda tokie vyriškesni žaidimai jau. FFFFF. Čia Proto Pemza. Kraujas, ugnis, brutalizacija, žiaurus įvykiai. Čia Proto Pemza. Jis buvo medicinos mokslų daktaras ar... Herr doktor? Ir spėjau, čia buvo ir dalinai nebūtinai medicinos turėjo būti. Nacionalsocializmo daktaras. Vienas nedaugelio tų nacijų, kur mokyklą baigė. Tai jam automatiškai priklausė. Miksologijos daktaras. Daktaras Pachnas. Labą dieną ir sveikinu visus, kurie iškentėjo ir savarankiškai neperskaitė likusios Edvardo Čepmeno istorijos. Jūs, darbe, buityje, troleibuse, bare ar nepažįstamojo pagrabe, vėl lydi mums keturiems gerai pažįstamas žinių ir žiaurumo žvalgybos būrys Proto Pemza. Šiandien savo nuostabą ir nuomonę jums iššifruoti pateiks agentas Mažylis Aivaras. Čiambo! Agentas Žemaitis Vilius. Įdomus sutapimas, tačiau 2009 metais Remigijus Žemaitaitis buvo amžinatilis Rolando Pakso patarėjų, o 2023 jis tapo Dolbajobu. Agentas Kirčiuotė Tomas. Ahoj, hoj. Ir aš, agentas Gramatika Povilas. Sveiki. Sveiki. Obersturmfiureris Gramatika. Jo, jo, būtent, būtent. Praėjusime epizode Edvardą Čepmaną palikome besiprekinant bombų bedronkui. Dvigubas šnipas beveik 2 mėnesius vedžiojęs nacius už nosies turėjo įvykdyti savo misiją – susprogdinti Britų lėktuvų Moskito gamyklą. Jeigu pirmosios dalies neklausėt ir manot, kad šitų 2 sakinių užteks kontekstui suprasti, tai žinokit, mes turim valandos trukmės įžangą į šitą būsimą istoriją, tai labai siūlom pirmą paklausyti ją. Jei ne dėl mūsų, tai dėl Bobio. Jo, dėl Bobio visada. Labai tikiuosi, kad Bobis netikėtai atsiras istorijų kaip agentas. Agentas Big Macas. Čia jau skamba kaip Bobis paskutiniai misijai. O po karo, kaip ir visiems šnipam, taigi tektų grįžti į darbo rinką. Kalbant apie darbo rinką, gal ieško darbo? Ar tai yra darbas už tave ruošti epizodus? Gal. Darbe nori augti ir tobulėti, o ne tik vykdyti užduotis? Prisijung prie tarptautinių krovinių gabenimo ir ekspedavimo kompanijos Baltic Transline. Kiekvienam, kuris turi noro ir nebijo iššūkių, Baltic Transline suteikia galimybę skilti karjeros laiptais ir tapti sprendimų priėmėjais. Ne 90% Baltic Transline vadovų yra užaugę įmonės viduje. Nenori siekti vadovo pozicijos. Nesiek! Turime daugiau nei 40 skyrių, todėl tikrai galėsi keisti pozicijas įmonės viduje. Baltic Transline ieško transporto ir ekspedicijos vadybininkų, IT, pardavimų, buhalterijos, apskaitos specialistų. Priimk iššūkį augti, prisijung prie komandos Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje, Kėdainiuose, Visagine ir svarbiausia Marijampolėje. O Punske? Būtum pats savo bosas. Visi modernios darbovietės privalumai ir naudos ir hibridinio darbo galimybė. Kažkiek dienų iš Punsko, kažkiek iš ofiso. Neturi patirties, bet esi kupinas motivacijos mokytis, susisiek aptarti galimybės. Gyvenimo prašymą siūsk elektroniniu paštu atranka eta baltictransline.lt arba apsilankyk www.baltictransline.lt. Tai epizodai pačiam teks ruoštis. Taip. 1943 sausis. Stalingrado mūšis ėjo į pabaigą, o Hitleris žmonėms tvirtino, kad rytų fronte jiems sekasi puikiai. Nors tame mūšėje ir nedalyvavo, bet mediniai britų lėktuvai Moskyrau nervavo nacius. O ypač parnusi Hermanas Gioringas, kuris lygindamas Moskitus su nacių technika yra sakęs, kad kada nors po karo nusipirks britišką radiją, kad savo vokiškose namuose turėtų kažką veikiančio. Paulai, atsiprašau, bet nervina. Ai, čia tu mane pataisėjai? Wow. Skanu. Savo medicinos paragavos. Palauk, aš gal praleidau ar praeitam epizodį, ar kaip. Moskito buvo mediniai. Taip, bet iškart prisipažinsiu, kad daugiau apie juos papasakosiu idėjų kompostą. Okay, viskas aišku. O
ką dar papasakosi? Nu, tai apie lėktuvus. O ką dar? Galiu papasakoti apie, ką žinau, orą, apie serinius žudikus, galiu visą Red Hot istoriją papasakoti, dar apie kitokius lėktuvus galiu papasakoti, galiu papasakoti apie Apple techniką, galiu... O, stop! Apple technika. Ok, iš viso šito išsirinkai Apple techniką, bet... Ok, žinojot, kad galit išsinuomot Apple įrangą? O, ane? Jo, nu įnį iDeal'o puslapį, ten spaudi verslui ir tada spaudi Smart Deal Business. Ir gali išsinuomot, aišku, turi būti įmonė. Smart Deal Business yra paslauga skirta bet kokio dydžio verslui. Be didelių investicijų išsinuomok Apple įrenginius pasirinktam laikotarpiui ir išlaisvink savo verslą nuo finansinės naštos, susikoncentruodamas į darbus. Lankstus įrangos pasirinkimas kartu su visapuse iDeal pagalba. Procesas labai paprastas. Užteks išsirinkti įrangą ir pateikti įmonės kodą. Kelios minutės ir jūs jau turite Apple prietaisus. Nuomotis iš tikrųjų pigiau, paprasčiau ir patikimiau. Įmokas fiksuotos visą laikotarpį, kiekvieną mėnesį ta pati sąskaita. Nereikia jokio pradinio įnašo. Ir renginių nereikės įtraukti ilgalaikį turtą ar kažkokias tai ten įmonės įsipareigojimus. Verslas auga, reikia daugiau technikos, išplėsk nuomojamų įrenginių kiekį pagal verslo poreikius. Nuomos sutarčiai pasibaigus įrenginius galite grąžinti, nuomotis toliau ar išsipirkti už taip vadinamą likutinę vertę. Apple įrangos nuomos sprendimas verslui. Kurkite verslą neapsisunkindami savęs techniniais klausimais. Sužinok daugiau ideal.lt/verslui/smartdealbusiness. Jejo. Apple. Susprogdinta De Havilland gamykla, kuri ir gamino medinukus, turėjo nors kiek palengvinti vokiečių situaciją. Tačiau Edvardas Čepanas ir visa britų žvalgyba negalėjo išpersti gamyklos į orą. Reikėjo tik labai tikroviškai įtikinti priešą, kad jis susprogo. Ir šiam darbui buvo pasitelktas burtininkas. Taip tikėjos, kad Bobas. Jo, aš irgi laukiau to. Kaip tik per mūsų idėjų kompostą praeitą savaitę bandėt gerbiamieji atspėti, kokios profesijos žmogus buvo pasirinktas šitam darbui. Tai va, ne kunigas vėliau, ne santechnikas Aivarai ir tikrai ne nutrenktų gyvūnų utilizatorius Tomai. Ar tu matei, kur dingsta utilizuoti gyvūnai? Aš tai ne. Jasper Maskelyne buvo garsios magų giminės narys. Jo tėtis buvo magas ir jo senelis buvo magas. Senelis dar išgarsėjo tuo, kad sukonstravo pirmąjį mokamą tualetą Britanijoje. Anukas nusprendė nepasirodyti prasčiau už senelį ir sutiko magiškai susprogdinti lėktuvų gamyklą. Tai nebuvo kažkas naujo. Jasperas jau buvo spėjęs prikonstruoti netikrų laivų, netikrų lėktuvų ir netikrų armijų, o naudodamasis veidrodžiais sugebėjo netgi pradanginti pusę Sueco kanalo, kad nacija jo nesubombarduotų. Tai darbui jisai tikrai tiko. Pirma idėja buvo užklot gamyklos stogus asbestu ir sukeltant jų gaisrą. Atmesta. Ačiū. Kita idėja buvo iš papiemašė ir medžio sukonstruoti griuvėsius, o pastatus ir sienas nudažyti taip, kad viskas atrodytų apgriuvę. Trečia idėja buvo tiesiog ant stogo kepti angliškus pusryčius. Ane? O jie kaip griuvėsiai atrodo? Ar tiesiog, kad būtų tiek... Pumai būtų. Spektaklio pradžia buvo pasirinkta pati 43-ųjų sausio pabaiga. Praėjusiame epizode minėtas John Masterman, kuris buvo XX komiteto vadovas, kreipėsi į The Times laikraščio redaktorių su prašymu bendradarbiauti. Bet redaktorius mandagiai atsisakė tvirtindamas, kad šita bendradarbystė sužlugdytų nepriklausomo laikraščio nepriklausomybę. Bet jis pasiūlė kreiptis į The Daily Express, kurio redaktorius mielai sutiko padėti. Melui sutvirtinti reikėjo atspausdinti, žinote, laikraštį. Sausio 29-ąją prieš pat vidurnaktį De Havilando gamyklas supurtė sprogimas. Mago Maskelyne komanda kibo į darbą ir nakties tamsoje gamykla tapo apgavystės skeveldrų paroda. Čepmenas daktarui Gramonui išsiuntė žinutę, kad misija įvykdyta. Daktaras atrašė. Sveikinu su geru Valterio rezultatu. Prašome siųsti informaciją apie laikraščių pranešimus. Padarysime viską, ką galime, kad pasirūpintume jūsų grįžimu. Lyg gamyklos sprogimo aidas La Bretonier viloje, kur vyko Čepmeno mokymai, pokštelėjo šampanas. Trumpa žinutė The Daily Express nuvertino sprogimo žalą, kas vokiečius turėjo įtikinti, kad padaryta didžiulė, didžiulė žala. Čepmenas pradėjo ruoštis kitam savo misijos etapui – grįžimui į Prancūziją.
bendrai tai vaizdas kažkoks matėsi iš viršaus vis matėsi. Tiek ten skraidė vokiečiai, tai ten buvo griuvėsių labai daug pridaryti, ar ką, kaip jie ten nu, inscenizavo visą tą reikalą. Buvo optinė apgaulė, jie pati, Britai patys iš lėktuvų stebėjo, ar tai atrodo pakankamai įtikinamai. Gaisro, pavyzdžiui, buvo atsisakyta, nes buvo tikima, kad gali būt, kad nacijai atvarys su savo lėktuvais ir norės damušt visą tą gamyklą ir numes dar bombų, ko nereikia. Nu jo, nereikia. O kokia ta optinė apgaulė? Jie transformatorius nudažė taip, kad jie atrodytų kaip išsprogdintos duobės. O, geras. O šalia transformatorių iš medžio ir papiemaše padarė transformatorius apgriuvusius ir apsprogdintus, bet juos paguldė ant šono, kad atrodo, kad juos išnešė sprogimus. Gerai, tas iliuzionistas dirbo. Labai, labai gerai. Čepinas pradėjo ruoštis kitam savo misijos etapui. Grįžimui į Prancūziją. Bet Graumanas ir visa Abwehr organizacija buvo užsiėmusi abiejų frontų lopimu ir parsisiųsti Fritzą neskubėjo. Turėjo rūpėšių ir taip. Jo. Britų žvalgybos kilo į dvi nelygias dalis. Vieni matė Čepaną kaip tėvynės didvyrį, kiti kaip nepatikimą egoistą, kuris galų gale Didžiajai Britanijai padarys daugiau žalos negu naudos. Prieš išleidžiant zigzagą į Prancūziją, su juo pasikalbėti panoro Viktoras Rothschildas, prisistatęs kaip ponas Fischeris. Barono titulą turėjęs turčių vaikas Viktoras pagal išsilavinimą buvo biologas, bet prasidėjus karui gavo darbą žvalgyboje. Rothschildas vadovavo B1C skyriui, kuris užsiėmė kontržvalgybą, o labiausiai užslėptų nacių bombų išminavimo. Viena iš B1C užduočių buvo užtikrinti, kad Čerčilio cigarai nebuvo užminuoti. Taigi pokalbių tema su Čepmenu buvo aiški. Profesionalus vagis valandų valandas pasakojo milijonieriui Lordui apie slapčiausias nacių sabotažo strategijas. Tuo metu Britų žvalgyba suriktavo agento zigzago misijos tikslus Prancūzijoje. Surinkti kuo daugiau informacijos apie Abwehr, sutikti su bet kokia misija ir tik tada susiskambinti su Britais. Beliko tik labai gerai pasikartoti istoriją, kurią Čepmenas suoks naciams. B1A, šnipų organizacijos vadas Tar Robertson, instruktavo Čepmeną. Visada kalbėk lėtai, taip nuslėpsi dvejonės. Sukurk neapibrieštumo įspūdį, netrodyk pastabus. Sudaryk įvaizdį, kad esi suglumęs, išsigandęs ar kvailas. Suvaidink girtumą ar nuovargį dar prieš tai, kai jie iš tikrųjų pasireiškia. Įdomu, kad nesako negerk iš viso, ne? Tai įtarimas iš kart būtų, ne? Čepmenas išsiuntė naciams žinutę, kad tie atsiųstų transportą. Nacija atrašė, kad kol kas tam nėra galimybių. Puiko savo šnipui. Laisvų automobilių šiuo metu nėra. Agentas susiparino, bet net ne dėl to, kad negaus pasiviešinti povandeniniu laivu, o dėl to, kad buvo stumiamas pasirinkti alternatyvų kelią pro Portugaliją. Polai, o kodėl kelias per Portugaliją nėra Zen kelias? Portugalija kaip ir neutrali valstybė, man rodos, tuo neutraliu. Taip, tu teisus, bet tai yra tiesiog ilgesnis kelias ir tai įtraukia daugiau žmonių, negu kad turbūt Čepmenas arba Britų žvalgyba norėjo. A, ok, ilgesnis kelias, daugiau judančių dalių, negu turėtų būti, ne? Okay. Taip. Čepmenui nepatiko, kad vokiečiam jis atrodo nelabai rūpėjo. Dėmesį atkreipti buvo išsiųsta žinutė su 5P raidėm. Ar atsiminat, ką 5 P raidės? Ne, primink. 5 P reiškia, kad persikioja jau kažkas jį. Būtent. Oh. Okay. Bet nacijai nesureagavo. Wow! Tai rodytųsi, kad jie kinda pasinaudojo Čepmenu. Jo. Tai jie gal nesitikėjo, kad jisai išsprūs. Manai, kad jie siuntė Čepmenai tokią kamikazišką misiją. Gal. Arba, žinant, nacijų skamba kažkas panašaus į tai, kaip projekto vadovas pasikeitė ir projekto vykdytojai nieks nepasakė ir jis kažkur pasimetė. Tada dviejose laikraščiuose buvo patalpinti trumpi straipsniai, kad sulaikytas vienas iš Jelly Gang narių. Aišku, Britų žvalgyba patalpino tos straipsnius. Po dar vienos žinutės išsiųstos vokiečiam, kad Jimmy Hunt buvo sulaikytas policijos ir kad jis galimai flipins ir pasakys viską apie Čepmeną, tai va tada jau nacijai sureagavo. Bet tapo aišku, kad vienintelis kelias į Prancūziją buvo per Portugaliją. Bet šitas faktas, kad jie sureagavo tik tai po žinutės apie bendrininko pagavimą, rodo, kad jie žinojo apie Čepmeną, bet jiem buvo visiškai nusispjaut ant jo.
paaišant tokį paveikslą, atrodo, kad naciam naudingiausia būtų buvę, kad Čepmenas būtų susisprogdinęs kartu su visa gamykla. Faktas, jo. O tuo pačiu šitoje situacijoje atrodo, kad naciai dabar galvoja, kad Čepmenas neturi kitos išeities, tik tai kaip grįžti jų glebį. Jo. O kol buvo ruošiami dokumentai, ieškomas laivas ir laikomi čiūrai, kad Zigzagas neišduos Britų, buvo laiko agresyvioms šnipo melo repeticijoms. Čepmeną tardė jam nepažįstami agentai, kurį jo tikrai, tikrai negailėjo. Įdomi repeticija gaunasi, ne? Tu savo sceną repetuoji su visais propsais ir visais kitais dalykais. Jau nebebus pirmas kartas, kai tave iš tikrųjų tardys. Praėjo mėnuo. Buvo suderintos net smulkiausias detalės. Jeigu galimai kankinamas Čepmenas išsiduotų, kad dirbo dvigubo agentų, reiktų pasakoti, kad Britai jį palaužė grasindami nužudyti Fredą, jo dukros motiną. Per kalėdinį feilą pamirštos F-raidės būtų panaudotos kaip jo bandymas pasakyti vokiečiam, kad jis buvo sulaikytas. Kaip viskas, look how the turntables. Taip, taip. Prieš išvykstant Čepmenas dar sugebėjo išsiderėti, kad Britai Fredai mokėtų 5 svarų mėnesinę pašalpą. Dabar jau tikrai buvo pasirūpinta viskuo ir agentas Zigzagas galėjo pereiti į daug pavojingesnį žaidimo lygį. Kalbant apie kuo pavojingesnius jau nuotykius, viešnagės Londone metu Edis buvo užsiminęs, kad grįžęs pas nacius jis gali pamandyti kai ką, kas 4 vasarą nepavyks Klausui von Stauffenbergui. Susprogdinti Hitlerį. Susprogdinti Hitlerį. Bet Britai atkalbėjo Čepmeną nuo šito plano, nors jam ir buvo žadėta vieta pirmose eilėse per Hitlerio kalbas, ko jisai pas ir paprašė. Ir tai galėjo būti puikiai galimybė. Ir įdomu tai, kad Britų žvalgyba iki šiol neišslaptina ir nešneka, dėl ko buvo Čepmenas atkalbėtas. Ar jie kažkaip sudvėjojo, kad jisai iki galo padarys šitą dalyką, ar kad galbūt nereiktų Hitlerio nužudyti, ar kad gal Britam nereiktų Hitlerio nužudyti, yra daug klaustukų. Čepmenas norėjo, bet po to, kai jis išreiškė šitą norą, po to atsirado Freda ir ta dukra jau jo name, tai truputį jisai turbūt sušvelnėjo ir pagalvojo, kad tas nihilizmo lygis truputį sumažėjo ir pagalvojo, kad ne, gal ne. Plus įsivaizduoju, kad Britų žvalgyba turėjo tikriausiai suvokti, kad į pirmą eilę niekaip nebūtų pasadintas žmogus, kuris buvo dvigubo agent. Aš sunkiai įsivaizduoju pirmoj eilėj, kad ir koks tu esi dvigubas agentas, bet Britą. Jo, būtent, kuris buvo grįžęs į UK. Jo, tipo, jo, no jo tiesiog ne. Prekybinis laivas City of Lancaster, jo kapitonui Reginaldui Sandersonui Kironui, buvo trečiasis. Pirmus 2 nuskandino nacijų povandeniniai laivai. Karo metu sėkmingai ir nelabai plukdęs Britanijai reikalingas žaliavas, kapitonas ruošėsi savo 30 jūreivių komandos kelioniai į Sierra Leone. Kai uoste prie jo priejo savotiško lavono veido vyrukas. Tai buvo Ronnie Reed. Šitą barį galėjo suprasti visi, kurie praeitą savaitę klausė mūsų idėjo komposto, o kas neklausėt, lauksim jūsų kontribį, kur papildomas turinys yra prieinamas už viso labo 74 tūkstančius Sierra Leone's leonų. Wow. Bam, tik tiek. Bam, bam. Rydas kapitonui Kirnui pasakė, kad prie jo laivo įgulos prisijungs kapitono padėjėjas Hugh Ansonas. Ansonas buvęs kalinys, kuris iš Britų vyriausybės gavo pasirinkimą – kalėjimas arba darbas laivyne. Tai čia buvo istorija, kurią kapitonas Kironas turėjo papasakoti savo jūreiviams. Iš tikro tai, aišku, buvo Čepmenas, kuris su kuo labiau tikroviška istorija turėjo nusigauti iki Lisabonos, kur išlipęs iš laivo į jį nebesugrįžtų. Bet tai turėtų nenustebinti įgulos, kurie pagalvotų, kad Ansonas tiesiog pabėgo nuo odinio teisingumo botago. Kapitonas buvo laikomas pakankamai patikimu, kad jam būtų papasakota tikroji istorija ir jis buvo įpareigotas pristatyti Čepmeną iki Portugalijos sostinės. Taip pat kapitono seife buvo užrakintas vokas su Colt revolveriu ir 50 svarų, kurį agentas gaus tik atvykęs į vietą. Šiaip tai Hugh Ansonas, šitas vardas ir šitas žmogus egzistavo. Jis buvo The Jelly Gang vairuotojas. Ha. Ir tuo metu, man atrodo, saugiai užrakintas kalėjime. Čia yra PSYOP pagrindai. Duok kažkiek tiesos, kažkiek melo. Turi būti atitinkamas miksas. Šiaip jau Britų žvalgybai buvo sunku padirbti visus jūreivių reikalingus dokumentus, tai kelis dokumentus jie netgi pavogė. Buvo sutartas žinučių, kurias Čepmenas siūs Britams formatas. Kadangi būnant pas nacius Čepmenui radio aparato nebereikėtų, nes kam tau skambinti dabar Britanijoje, Britai aparato net neįdėjo Čepmenui. Balandį tiesiog. Tai grįžus būtų sudėtinga jam kažkur sėdėti ir klausytis radio bangų ateinančių iš Anglijos. Tai susitarimas buvo toks, kad kai Čepmenas gaus progą nusiųst radio žinutę Britam, Ronnie Reed
The Times žurnale užpirks skelbimą, kurio tekstas bus, cituoju, ponia West dėkoja anoniminiam aukotojui už 11 svarų dovaną. Antras skaičius šitoj sumoj turėjo reikšti, kiek žinučių gavo Britai. Tu siunti žinutės į orą, ne? Tu tikiesi, kad kažkas jas gaus. Ir Britai tiesiog tam skelbiame, jeigu įdėtų, pavyzdžiui, 23 svarus, tai reiškia, kad jie gavo 3 žinutės. Tik priminsiu, kad ponia West buvo Crespini gatvės namo, kur gyveno Čepmanas, kai Britam dirbo namų tvarkytoje. Nice. Čepmanas su Rydu dar padarė tokius spastus. Čepmanas naciam pasakė, kad jeigu kokiam vokiečių agentui reikės pagalbos, tai jie gali skambinti nurodytų numerį ir pasakyti frazę. Skambino Liu Laibichas, nori pasikalbėti su Jimmy. Jie manys, kad kalbės su Jimmy Hunt, bet iš tikrųjų atsilieps Ronnie Reed ir suteiks tokią pagalbą, kad šnipas su laiku bus susemtas. Grįžkime į laivą, kuriame Čepmanui buvo pasakyta prisistatyti kitos dienos ryte. Tą vakarą Britų agentai jį pametė uoste, bet vėliau rado bare. O pametė dar kartą, rado Čepmaną kažkokiu būdu įėjus į jų viešbučio kambarį ir užsisakiusi maisto ir alaus į kambario sąskaitą. Į Britų žvalgybos sąskaitą. Galima į tokį incidentą žiūrėti su šypsena, bet pasitikėjimo zigzagų tokia situacija nelabai sukėlė. Nuo išspiros iš lėktuvo Rytų Anglijoje praėjo 2 mėnesiai, o ryte Eddie Čepmanas leisis į pavojingiausią savo darbo etapą. 1943 kovo 15, pirmadienis. Laivas City of Lancaster išplaukė iš Liverpoolio. Kita statelė – Lisabona. Kapitonas Čepmanui iškart pasakė, kad su juo elgsis lygiai taip pat kaip su kitais įgulos nariais. Bet Čepmano jis paprašė vaidinti atskalūną, kad tik vėliau įvyksantis jo pabėgimas iš laivo būtų kuo tikroviškesnis. Kapitonas įsitraukė į spektaklį. Nice. Pakeliui vokiečių bombonešiai nesusilaikė apšert laivą bombom. Tik sėkmė ir nacių klišumas neišmetė agento zigzagų už borto. O šioj pusėj borto jo darbas buvo nešiot arbatą kapitonui plaut, valyti ir laukti kito bombardavimo arba iš povandeninių laivų atplaukiančių torpedų. Po 3 dienų laivas išbelstais nuo sprogimų langais ir į laivą galimai niekada nebelipsiančių Čepmanų atplaukė į Lisaboną. Tuo metu miestas buvo vadinamas informacijos ir dezinformacijos turgumi. Agentai pirko ir keitėsi informaciją į kairę ir į dešinę. Apviro organizacija neturėjo savo barus ir viešnamis, kuriuose iš Britų jūreivių įvairiais būdavys traukdavo naudingą informaciją. Kokie įdomus laikai turėjo būti. Pirmoji Čepmano misijos užduotis buvo pasiimti kelis kolegas iš laivo ir gerai prisigerti viename iš Lisabonos barų. Čia tikriausiai nebuvo Britų pasiūlytas planas šitas, ne? Nemanau, kad jis buvo darbotvarkiai. Tai atskalų nulikti jam nepasisekė šitam laive, nes susirado draugus, kuris galėtų nait prisigerti bar. Tai, bet matai, prieš draugus irgi reikia kažkokį tai įvaizdį palaikyti, kad jis aš yra... toks atskalūnas, kad eikim kartu su manim gerti. Kažkaip įsivaizduoju, kad jis stovi prie baro sėdė ir jis visą laiką tiesiog kiekvieną sakinį ir pradeda, blemba, aš toks atskalūnas. Šeina pakyti, fuck, aš toks atskalūnas. Ir jis, you're so mysterious. Nu. Išgirtuvių metu Edis užsiminė keliems bendravandeniams, kad jis planuoja susitikti su vienu draugeliu ir prisijungs prie jų vėliau. Tada mirktelėjo ir pranyko pro duris. Sėdėsi taksi, Čepmanas pasakė adresą, kurį žinojo dar nuo savo mokymų pradžios. Seoma Medė gatvė 50, kuri vis dar egzistuoja, bet niekas nepasakyti. Ko Edis nežinojo, tai kad ten esanti nacių slėptuvė buvo sukompromituota. Duris atidarė jauna mergina ir agentas Fritzas pradėjo nuo slaptažodžio. Jolie Albert. Praeitame epizode minėjau, kad vienam iš Nanto viešnamių Čepmanas su kolegom vokiečiais vis sutikdavo tokį vyruką, kurio pravardė ir buvo Jolie Albert. Tai tapo slaptažodžiu. Laužyta portugalų kalba jis pasakė mergaitį, kad yra Fritzas ir jam reikia pasikalbėti su senioru Fonseca. Sin. Nesureagavo. Pabandė tą patį tekstą keliom kalbom. Vis tiek nieko. Kažkas ne taip. Paprašęs paskambinti, Čepmanas buvo palydėtas į šalia esančią kavinę. Surinko numerį, kažkas atsiliepė. Jolie Albert. Vėl pradėjo Čepmanas. Visai neįtartina, bičios vaikšto po miestą ir visi... Po trumpo pokalbio pašnekovas pažadėjo to jau ateiti. Ir taip ir buvo. Į kavinę atėjo 2 vyrai. Edis vėl pradėjo nuo slaptažodžio ir paaiškino, kad jam reikia pasikalbėti su Abver pareigūnu.
bet kažkas buvo ne taip. Vyrų veidai persikreipė iš nuostabos ir tiek užteko, kad Čepmeno vidinis atsargumo aliarmas pagarsėtų iki 11. Abiem vyram pasakęs, kad apsiriko, Čepmenas pradėjo bėgti. Mažiausiai tartinas elgesys. O jis gal netyčia iššoko pro langą. Aš nebejoju, kad jis įvertino langą. Bet dėja buvo trečias aukštas. Tai. Pamatė tuos dekoratyvinius portugalų langus ir pagalvojo, gaila, ne. Pagal mano kartografinę analizę, Čepmenas nubėgo apie 600 metrų tiesiai į George barą. Niekas stipriai nesivijo, kaip suprantu, 600 metrų nėra daug. Ne, tupo, ne. Kai žiūri Google Maps'as, atrodė juokingai čia už dviejų gatvių. tai tie, kas... Jo niekas negaudė. Ta prasme, no way, kad niekas... Ne, yeah, okay. Toks padusės įvirsta į barą. Dolaus! Ir abu man. Ir how you doing? Visiškai fucking Archeris šito vietą. Spastai? Jei taip, kieno? Ar vokiečiai jam davė neteisingą adresą, nes žino, kad jis dvigubas agentas? Buvo daug klausimų, ne? Čia post not clarity, ne? pas čia vokiečiai. Bet kitą rytą jis nuėjo į vokiečių ambasadą ir administratoriui pasakė tą pačią istoriją. Toks kaip šnepu irgi gerai, taip neišėjau keturai nu jam pasakyti. Į oficialių šaltinius jau, kur kreiptis reikia. Nu, jis visus adresus, telefono numerius ir vardus jau sudegino, slaptažodis neveikė ir jau ėmėsi visų savo nuraminimo priemonių, kurias tik tai galėjo rasti tenai. Alus, barmenys. Ir vokiečių ambasada. Nu, tada jau oficialiais kanalais kaip jis. 118. Sveiki, aš esu dvigubo šnipas, kur galėčiau prisiduoti. Tai Čepmenas pasakė administratoriui, kad jis yra frisas ir kad jam reikia pasikalbėti su kažkuo iš Abver. Administratorius pasakė, grįžk po 2 valandų. Grįžus Čepmenui buvo pasakyta sėsti jo laukusį automobilį. Priekyje sėdėjo 2 vyrai. Sekė trumpa kelionė tyloje. Atvykus į vietą, bute Čepmeną išklausė 2 vyrai. Jie liepė svečiai praleisti naktį laive, o rytoj grįžti pas juos. Jie bent jau šnekėjo vokiškai ir atrodė labiau lyg supranta, kas vyksta. Į laivą grįžti į tą britų laivą, iš kurio jis pabėgo? Taip. Okei, okay, wow, what the fuck? Jis dar nepabėgo iš laivo, jis išėjo su bendra vandeniais. Pagerti. Ja. Ir tada biški nuo jų nunyko. Nieko keisti jūreivį, bet iš operational security pusės tu sugražinti tave atgal vietą, kur dar gali išstuoti, atrodo visai... Įdomu. Ar yra žinia, kad naciai elgėsi Portugalijoje? Ar jie, pavyzdžiui, sau leido kalint ar kankint žmonės? Šito nežinau, bet pati Portugalija buvo neutrali ir abi dvi pusės vengė kažkokių per didelių incidentų neutraliose vietose. Nes tada neutralios vietos taptų nauja žaidimo aikštelė visiems tiem patiem bairiam, ką jūs darot savo teritorijose. Mhm. Stengiuosi suprast, kiek realiai pavojaus buvo šito jam. Mano manimu, minimaliai. Jis pats susikūrė savo galvoju tą pavojų, nes kiekvienas pasimetęs nacis jam atrodo kaip nacis, kuris žino, kad Čepmenas yra dvigubas agentas. Tai čia dvigubo agento paranoja veikia visiškai. Jau manau, dar net atvažiavusi iki Vokietijos, jis jau tokioj parkiai yra, kad tu jau visko bijai pakeliui, jau įsivaizduoji pavojų kiekvienam žingsnė. Ir kaip tu sakai, potencialiai nėra pavojus kažkokio, bet tu jau bijai iš anksto. Edžiui grįžus į laivą, kapitonas buvo labai nepatenkintas. Prieš visą įgulą jis aprėkė Čepmeną, kad tas be leidimo 2 dienas trankėsi po Lisaboną. Čepmenas, aišku, atsikirto atgal ir buvo pakviestas griežtam pokalbiui su kapitonu. Scena suvaidinta nepriekaištingai. Likus dviese, Čepmenas papasakojo kapitonui, kokia nesąmonė jį ištiko krante ir koks biurokratinis košmaras yra Abver organizacija. Kaip sakė kapitonas Kyronas, jis mane įpareigojo pranešti Britams, kad Abver organizacija dirbo lygiai taip pat kaip mūsiškiai Londone. Sakė, kad Roniui patiks tai girdėti. Kitą dieną Edis prisistatė į vakarykštį adresą. Jį pasitikęs vyras prisistatė kaip Baumanas, atsiprašė už vakar dieną ir pakvietė brendžiui, cigarui ir pokalbiui. Baumanas atrodė buvo susipažinęs su Čepmeno byla ir pasiekimais Anglijoje.
Susitikimui įgavus zigzagui tinkamesnį formatą gimė idėja. Čepinas papasakojo Baumanui, kad mokymo metu vokiečiai primokė jį pasigaminti bombą, kuri atrodytų kaip anglies gabalas. Tokios anglies, kurią jūreiviai metai į laivo variklį. Tokios anglies, kuri nežinia kada ištaško laivą į metalo konfeti bangose. Jeigu Baumanas jam parūpintų porą tokių bombų, tai dar šiandien Čepinas sumestų jas į bendrą anglių krūvą laivę, kuriuo atplaukė iš Britanijos. Abvero organizacijoje galiojo taisyklė vengti sabotažą, kuris būtų padarytas iš neutralios Portugalijos, todėl Baumanui reikėjo pasitarti su valdyba. O Londone dvigubų šnipų agentūros vadas Tommy Tar Robertson tądien gavo du dalykus. Pačių slapčiausių šaltinių suvestinę ir metaforinį širdies smūgį. Čepinas Lisabonai dar tik dvi dienas ir jis jau laisvai siūlosi susprogdinti Britų laivą. Triple cross. Robertsonas svarbiausia tikslu iškėlė laivo saugumą, bet liepė netrukdyti Čepmenui, nebent bus visiškai aišku, kad jis tapo trigubų agentų. Ar tada grįžt į viengubą agentą? Ne, trigubų, nes dirbo vokiečiam, britam. Britai vis dar galvoja, kad jis dirba jiem kaip dvigubas agentas, bet iš tikrųjų dirba vokiečiam, tai trigubas agentas. O tai yra limitas keliagų? Ne, atsimenu, prie tam epizodį ir buvo kalbėta, kad infinite yra šitas. Įdomu, koks yra daugiausiai levelių pasiekę žmogus planetos istorijai. Kiek yra iš tų? Aš net žodžiais nežinau, kokį didžiausią skaičių. Ten jau, kur prasideda sinusai, kosinusai. Britų užsienio žvalgyba MI6 pradėjo ieškoti, ką čia iš savo žmonių išsiųsti į Lisaboną, nudaigo Čepmeną. O Robertsonas sako, palaukit. Gal naciai net nesutiks su šitu planu susprogdint laivą. O tada naciai sutiko su planu susprogdinti laivą. Jie visą šitą gauna iš kažkur savo agentų tenais. Patys slapčiausi šaltiniai. Ką vokiečiai siunčiasi tarpusavyje. Britai viską skaito. Viską mato. Taip. Galbūt, kad visai naudinga priemonė yra galėti skaityti visas savo priešai žinutės, kurias jis siunčia. Turbūt. Doma ir dabar taip yra. Ne. O ne, jie įsijungė VPN. Robertsonas nusprendė, kad geriausiai prie Čepino gali prieiti tik vienas žmogus. Bobis. Ir jis sugrįžta. Su cigaru išėjo. Jau irgi savo visą arką turėjęs per tą laiką. Ten, žinai, surandu per vieną akį. Šonas apskrūdęs vienas, žinai, kažkas bandė iškepti per tą laiką. Aviatoriai ant šnipo. The things I've seen. Tai tas žmogus buvo Ronnie Reed. Reedui buvo liepta mikliai skristi į Lisaboną ir surasti zigzagą. Situacijos suvaldymo priemonės buvo neribotos. O tuo metu Eddie Chapmanas Baumano kabinete gerėjosi dviem anglies gabalais. Pareigūnas informavo agentą, kad jo naujasis pasas ir kelionė į Prancūziją paruošti. Beliko tik grįžti į laivą paskutiniam pabėgimui ir palikti dvi juodas špygas pasitikėjimo loteriją pralošusiems britams. Grįžęs į laivą, Čepinas paslėpė bombas tarp savo daiktų. Kapitonas jam buvo pataręs, kad tiesiausias kelias iš laivo yra per muštynės. Susimušė su didžiausiu bičiu laive, o tai yra jūreivystės taisyklių pažeidimas, kuris tokiam lygtinai paleistam bičiui reikštų teismą Britanijoje ir čia atsiranda motyvas pabėgti iš laivo. Mm. Čepinas grįžo į laivą ir pylė tiesiai kolegai į nosį. Ir anot jo truputį prasleido atgal. Truputį. Anot kitų, Čepinas baisiai pralošė tas muštynas. No way. Bet tikslas buvo pasiektas. Beliko išlaukti tamsos, palikti lauktuvės ir krūvint lauk iš laivo. Čia niekam neiškliuo, kad jis du anglies gabalus paliko tarp savo daiktų. Tipo. O jūs galvojat, kad jis neįdės jų susprogdinti laivą? Aš galvočiau, jeigu turėtum dvi bombas anglį, gal padėtum į anglių krūvą? Gera mintis. Ne bet po pagal. Jo, bet jis dar turi laiko. Tokia idėja buvo. Sulauks tamsos ir prieš pat išeinant paliks tas anglis ten, kur jis reikia palikti. Bet prieš pabėgant iš laivo Čepinas užsuko pas kapitoną. Padavęs ryšulį liepė įsidėti į seifą ir laikyti šaltai. Patinusi Čepino šypsana nenuramino kapitono, kai jis sužinojo. Ką nuramintų, kai
Tas visas susidaužytas, išsišiepęs ateina. Tu pasidėk į seifą šitą būtinai. Aštuonių dantų vėl nėra. Ei, jis grįžta pas nacius, tai... O, pas nacius stomatologą dar ką. Čia tikroji drąsa yra žmogaus. Tai kapitonas nelabai buvo ramus, kai sužinojo, kad seife laikys dvi bombos. Bombos turėjo būti perduotos lordui Rothschildui, su kuriuo Čepinas Londone audringai aptarinėjo viską, kas sprogsta. Suvenyras nuo nacių specialistų. Padarė zig, Čepmanas padarė ir zag. Gal kas sakysi heil, bet... Okay. Londonas, sužinojęs, kas įvyko, trumpam atsikvėpė. Trumpam dėl to, kad su tokiom lauktuvėm Čepmanas įpareigojo britų žvalgybos sukurti lėktuvų gamyklos apgavystės tęsinį. Jiems teks susprogdinti laivą. Bet buvo verta, MI5 net nebuvo turėję tokių bombų pavyzdžių. Rothschildas krykštavo, sužinojęs apie bombas, liepė jas nufotkint, peršviesti rentgenu ir supakavusi metalinės dėžes išsiųsti į Gibraltarą, iš kurių jos bus išsiųstos į Britaniją. Ir cituoju Rothschildą, jeigu pavyks, tai pristatykit bombas neperpjautas. Vienintelis žmogus, kuriam tai atrodė normalus komentaras. Taip. Ir prašom nelaižyti. Čepmanas pranyko Lisabonos gatvėse. Norvegas Olafas Kristiansonas žingsnavo Madrido oro uosto išėjimo link, kai priejo vyras ir užkalbino. Ar jūs Fricas? Taip. Joli Albert. Įspūdingame Hotel Florida viešbutyje Čepmanas įniko į maistą, vyną ir miegą. Jį pamatyti vis ėjo ir ėjo vokiečiai, klausinėjo begalės klausimų ir nedavė ramybės. Keli patarė nusipirkti deficitinių prekių, nes jis greitai paliks Madridą ir keliaus į Prancūziją. 1943 kovo 28 sekmadienį Edvardas Čepmanas traukiniu pasiekė Paryžių. Kažkelinta spektaklio dalis. Tik atvykęs jis sužinojo, kad Herr Dr. Grauman buvo pažemintas pareigose ir išsiųstas į rytų frontą. Oho, už ką? Pragėrė kažką? Priežastis nėra visiškai aiški, bet daktaro pijokavimas tikrai nebuvo lengvas. Nieko savo pažeminimas. Į rytų frontą. Į blogiausią vietą planetui per pastarosius 200 metų. Nice. Gal ten labai reikėjo daktarų tuo metu? Nu, jo. Neklysti, Tomai, tikrai. Tai tiek klausimas, Tomai, ar reikėjo miksologijos daktarų tenais? Grįžimas į okupuotą Paryžių, pastovus savo žodžių sekimas nenorint išsiduoti, o net neturi savo geriausio draugo komandoje. Čia apie Bobby mes kalbam. Tikrai taip. Čepmano lūkesčiai būti sutiktam su orkestru atsitrenkė į sulūžusio vinilo tylą. Vokiečiai neskubėjo sumokėti Čepmanui žadėtos algos, o paprašius didesnių dienpinigių, akivaizdžiai susiparino. Bet atėjo metas naciams patikrinti Frico istoriją. Prasidėjo labai gerai surepetuotas melo rečitalis. Atrodyk, kad atsipalaidavęs, bet išlik budrus. Būk vienu klausimu priekį. Kalbėk lėtai. Būk abstraktus. Nesakyk nereikalingo melo. Tardymai nėra pramoga. No way! Čepmanas jautė, kaip darosi vis sunkiau išlaikyti dėmesį detalėms, prie kurių naciai kibo kaip aš prie jūsų trijų gramatikos. Bet Čepmanas atsilaikė. Arba bent jau manė, kad atsilaikė. Edis Paryžiui praleido 10 dienų, kai buvo pranešta, kad traukiniu vyks gilyn į šito pavojingo scenarijaus gilumą. Berlyną. O tuo metu britai sprendė Čepmano jiems parūpintą dilemą. Kaip susprogdinti laivą jo nesusprogdinant? Iš pradžių buvo svarstama, kad gal biškį pasprogdinam ir net buvo paruošti sprogmenys, bet galų gale nuspręsti, kad bus gerai ir be sprogimo, kuo lordas Rothschildas labai nusivylė. Planas buvo toks, kad laivai grįžus į Glasgą, sprogmenys bus netikėtai atrasti. Visa įgula ištardyta, o didžiausias šešėlis kristų ant paslaptingojo padėjėjo. Tada jau tie jūreiviai gandų ir baro pokalbių formą patys to nežinodami nuneš istoriją iki nacių. Ir taip ir buvo. Istorija pasiekė netgi Edgaro Huverio stalą. Buvo. Berlynas. Atvykus Čepmanas greitai suprato, kad pasikeitė vieta, bet tikrai neveikla. Still,
amazing, kad Britų dvigubas agentas yra Vokietijos sostiniai karo metu. Taip, ir zigzagina per visą Europą. Tardymai tęsiasi. Su keliom klaidom ir lygiai tiek pat išsivartymo agentas zigzagas išlaikė nacio egzaminą. O dovanų gavo naują vokišką pasą, kuriame buvo atspausdintas dar vienas jo vardas. Fricas Graumanas. Galvo, kad sakysi Fricas zigzagas tikrai. Viena detalė nepraslydo pro akis. Pase buvo įrašytas ir jo tėvo vardas. Stefan Grauman. Ar čia Herr Doktor? Taip, čia Herr Doktor Stefan Grauman. Ir buvo keista. Frankensteinas, žinai. Jo, bet kod, nu, why? Čepanai pasirodė, kad lemba, gal Graumanas grįž į eterį. Bet tuomet pats Čepanas dingo iš eterio. Jo vardai ir slapyvardžiai nebepipsėjo pačiuose slapčiausiuose šaltiniuose. Jis dingo. Ar gavo pasą į mirtį? Ar jis vis dar Berlyne? Sužinokite kitoje pastraipoje. Va, ir mes darom prieldą, kad Britai visą laiką galėjo klausytis bent jau iki tol, kol galėjo. Net kai jis buvo Berlyne, kol buvo minimas Čepmano slapyvardis, tol jie girdėjo, kas vyksta. Ant tiek jau yra buvo vokiečių komunikacija. Okay. Tik tai dabar bėda, kad tu gali klausytis, bet turinį nėra nieko apie jį. O tuo metu, už beveik 1000 kilometrų nuo Punsko ir beveik tiek pat nuo Berlyno, viena seniai matyta ranka paspaudė kitą. Bobi, ar tai tu? Kanopa, sustinkas. Deja. Motherfucker. Per dvi skirtingas istorijas bėgė Čepmanas ir daktaras Graumanas vėl susitiko. Tik tai, kad šį kartą Osle. Abu vyrai susitikimą pradėjo nuo rimto sugerimo, o jau kitą dieną sėdo kalbėtis. Bet Graumanas buvo daug švelnesnis kodėlčius negu kiti nacijai. Atrodė, kad nesuklastota draugystė padėjo išvengti įtampos. Arba tai buvo spastai paspesti žmogaus, kurio tikrojo vardo Čepanas vis dar nežinojo. Dokumentinis tėvas Fricui leido atsipalaiduoti, įkurdino viešbutį į Oslo centre ir suorganizavo dienpinigių. Per dvi savaitės Herr Doktor paruošė ataskaitą apie Čepano nuotykius Britanijoje ir pristatė ją vadovybei, kuri lygiai taip pat kaip Britai skilo į dvi dalis. Vieni Fricui norėjo dėti medalius, o kiti – ginklą prie smilkinio. Bet Britai savo melagienas buvo paruošę idealiai, todėl Herr Doktor džiugiai pranešė Čepmenui, kad jo istorija ir premija buvo patvirtinti Reichstage. Dar buvo ir dovana. Čepmenas ją gavo už savo misiją, bet manau galima sakyti, kad tai Britų žvalgyba gavo dovaną už geriausią scenarijų, scenografiją, specialiuosius efektus ir pagrindinį aktorių. Dovana buvo geležinio kryžiaus medalis. Wow, okay. Tokius turėjo Hitleris, Göringas ir savo vertę jau įrodė vokiečiai. Tai čia didžiausias, man atrodo, apdovanojimas tarp nacijų buvo. Dienomis Čepanas voliojosi po miestą, o vakarus leisdavo baruose. Atėjo įsakas išmokyti Fricą vairuoti jachtą, nes gali būti, kad kitoj misijoje teks pasiplaukti. Po pamokų jis net gavo jachtą dovanų. Laikas bėgo, o Edžio prižiūrėtojai vis labiau atlaisvindavo jo pavadį. Vienu metu jam net buvo leidžiama vienam plaukyti su jachta. Bet vienam plaukyti teks nebeilgai, nes vieną vakarą Ritz viešbučio bare jis pastebėjo moterį ir prie jos užkalbino. Norvegė Dagmar Mokne Hansen buvo panašaus būdo kaip ir Fricas, nuotykių ieškotoje, kuriai sėdėti vietoje reiškia kančią. Ji galvojo, kad jis – nacis. Jis galvojo, kad ji – paprasta gražuolė. Netipiškai šiai istorijai tiesa buvo įdomesnė. Edis buvo dvigubas britų agentas, o Dagmar – norvegų pogrindžio rezistentė. Dėmesiu, dovanomis ir vynu aplaistyta pažintis greitai subujojo iki pasiplaukiojimų Čepmano jachtą dviese. Yeah. Visą laiką, matai kaip na jachtos garas jis kyla į viršų. Fricui taip neštėjo pasakyti Dagmarai, kad jis nėra nacių kiaulė, kad jis pradėjo svarstyti. O gal prisipažint? Blemba. Silpnumas, kai vyras. Bet jis taip pat bandė išsilaikyti šitoj vietą. Tikrai, manau, norėjo pasikelti savo įvaizdį. Iš pradžių jisai sakė jai, kad yra iš vis prancūzų žurnalistas. Kur dingo tas alibi, kad jis yra šokėjas? Manau, šitą išnaudojo bare. Gal taip ir pasiėmė Dagmar. Šiaip įdomu yra, kad norvegų pogrindžio atstovai irgi laiko
Valtin neleidžia net. Šiaip nestebina, nes Ritz viešbučio baras buvo grinai nacių užeiga. Okay. Ai, tai jį renka informaciją šiuo metu. Jo. Bet Dagmar gali būti dar vieni seksualūs nacių spastai. Nors ir be Dagmar buvo pilnas spasto. Atsitiktiniai tardymai gatvėje sutikti keisti žmonės, bandantys iš Čepmano išgauti informaciją. Vieną vakarą bare prie Edžio priejo pažįstama iš matymo moteris ir visiškai girta jam tarė. Man atrodo, kad tu britų šnipas. Marge Simpson. Čepmanas pasiskundė Graumanui ir spėkit ką, tos moters daugiau nebematė. Wow. Vėliau, lyg netrūktų nuotykių, buvo susprogdintas viešbutis, kuriame buvo apsistoję naciai ir Čepmanas. Teko kraustytis į kitą, bet čia kartu jau įsikraustė ir Dagmar. Santykiai rimtėja. Kartu jie plaukėdavo po Oslo vandenis. Romantika maišėsi su darbu, kai Čepmanas stebėdavo nacių postus, skaičiuodavo karius ir analizuodavo įtvirtinimus. O tada Edis priėmė sprendimą, kad prisipažins Dagmar. Ne, Edi, ne. Meanwhile, Anglijoje Freda su vaiku už 5 svarus per mėnesį. Hei, bet jis jie pasirūpino. Nu jo. Yeah. Tai, ir jis prisipažino. Staiga jai viskas tapo aišku ir ramu. Čepmanas tvirtino, kad jis su savo veikla praverstų britams ir jie tikrai, tikrai ją įdarbins. Abu atrodo buvo laimingi, nes abu buvo nuotykyje. Mm-hmm. O Herr Doktor padarė ką moka geriausiai. Surengė vakarėlį Čepmano 29-ojo gimtadienio progą. Oh, 29! Nice. Edis gavo dovanų, bet paruošė dovanų ir britams. Slapta sufotografavo visus vakarėlio svečius. 1943 vasarą naciai sugalvojo išsiųsti Čepmaną atgal į Britaniją. Reikėjo išsiaiškinti, kokias povandeninių laivų technologijas jie išvystė, nes vokiečiai savo jūbaus praradinėjo į kairį ir į dešinį. Tada nacijų aviacija prisistatė su dar viena misija, kurioje Fritzas turėtų pargabenti išmanų britų radarą, kurie buvo naudojami ir moskito lėktuvas. Tikslai greitai kaupėsi ir kol karą pralašinėjantys nacijai desperatiškai paišė savo planus, Edis pradėjo mokyti kitus būsimus šnipus visko, ką mokėjo pats. Bet artėjo diena, kai Čepmanas turės palikti Norvegiją ir tuo pačiu palikti Dagmar. Bet tai palais moko vokiečių šnipus? Ašies žmonės. Taip, taip. Apmokė du islandus ir vieną vokietį. Beje. Okay. Būdamas tikrų Čepmanų, jis sutarė su Graumanu, kad Abver ir jai mokės stipendiją. Tai abie moteriams skirtingų žvalgybų. Taip. Kišenė pasirūpina. Beveik metus prabuvęs Norvegijoje, 1944 kovą Čepmanas išvyko į Britaniją. Su naciais buvo sutarta komunikacijos sąlyga. Jeigu jo siunčiamose žinutėse nebus žodžio Dagmar, tai reikš, kad britai jį sučiupo. Bet britai jau kurį laiką galvojo, kad Čepmanas negyvas. Jokių žinių nieko. Ta prasme, visi galvoja, kad... Jie čia kur ilgiau negu 5 minutės nėra. Au, tikriausiai mirė. Užverčia bylą, užtampoja kaip miręs ir... Davai. Bet tą patį 44 kovą Islandijoje buvo sulaikyti 3 vyrai, kurie greitai prisipažino, kad yra šnipai. Pasakodami apie savo instruktorių, jie privertė britus susimastyti. Iš dantų ir būdo aprašymo skambolį juos mokė agentas Zigzagas. Tai britam toptelio, kad hei, Zigzagas gyvas. Geros naujienos atėjo prieš pat didžiausią sąjungininkų žygį atsiimti Europos. D-Day. Istorinis išsilaipinimas Normandijoje sujaukė nacių planus, o to pačiu ir Čepmano. Naciai net norėjo jį infiltruoti į D-Day už bet kiek pinigų, kiek jis norės. Desperacija tarp vokiečių beveik pasiekė virimo temperatūrą. Prasidėjo nuožmiausi Londono bombardavimai baisiai pagarsėjusiamis V1 raketomis. Susikristalizavo pagrindinė Čepmano misija. Naciams reikėjo saviškio, kuris pataisytų raketų trajektorijas tiesiai iš paties taikinio, iš Londono. Visos kitos misijos, kokias ten technikas, jam reikės parvežti, niekur nedingo. Viskas vis dar yra sąraše, bet naciai labai desperatiškai. Jo, ir šita yra, va, dabar reikia. Mm-hmm. Tai tiesiog prioritetai Jira Borde persiustė. 1944 birželio pabaigoj įvyko agento Frico išlydėtuvų vakarėlis. Ir jau netrukus smarkiai pagiringas Čepmanas parašytu leidosi į tėvynę. Nusileidimas buvo vienas iš blogesnių, bet jeigu vėmalai neštų laimę,
Tai Čepanas turėjo būti laimingiausias visoje grafystėje. Vėmė ir leisdamasis, ir nusileidęs apvėmė parašiutą. Nice. Nusileidus reikėjo tik atsipaipolioti nuo smūgio į žemę. 15 minučių be sąmonės. Ir sekti dežavų. Atsikratyti nereikalingų daiktų ir pasibelsti į pirmą pasitaikiusį namą, kuriame būtų telefonas. Tik tai, kad kantrybės skambučio į policiją metu nebebuvo tokia stipri kaip pirmą kartą. Čepmanas iškart pasakė policininkui, kad sveiki, skambina dvigubas agentas. Policininkas jam liepė eiti miegoti. Prank call, jis girdė vėmalus per ragelį tikriausiai. Užpuodžia. Pagaliau susisiekus su Ronnie Reed, paklydėlį susėmė pareigūnai ir pristatė tiesiai į stovyklą 020. Kitą rytą pailsėjęs zigzagas išpylė beveik metų trukmės nuotykių informaciją ir atidavė lauktuves. Foto juosta. Britai plojo atsistojo, bet prisimerkė. Dežavų tęsis. Kaip mums žinot, kad jis mūsų jau čia ketvirtu kokiu ratu neišdūrinėjo? Bet sutikrinus Čepmano išpiltą informaciją ir suprantant, kad nėra nieko, ką jis galėtų padaryti, kad pakeistų jau karo tėkmę, buvo nuspręsta Edžiu pasitikėti. Agentas Zigzagas paruošė savo pirmąją žinutę daktarui Graumanui. Kietas nusileidimas, bet viskas ok. Ieškau tinkamos vietos. Susisieksiu ketvirtadienį. Dagmar. Už Londono griuvėjusių mozaiką buvo atsakingos šimtai V1 raketų. O tiksliau, jų netikslumas. Naciai paleisdavo raketas į Londono pusę, o Čepmano darbas turėjo būti raportuoti 9 valandą ir kur tiksliai jos nukrito, taip vokiečiams padedant taikytis. Tai manau yra aišku, ką Čepmanui reikėjo daryti iš tikrųjų. Žinutėse vokiečiam jis pranešdavo neteisingą laiką, vietą ir padarytą žalą. Bet klastoti informaciją reikėjo tiksliai. Londone veikė kiti agentai, kurie greitai diskredituotų Čepmano siunčiamus duomenis. Todėl žvalgyba žaidė dezinformacijos su doku. Reikėjo viską sudėlioti taip, kad nacijai manytų, kad jie taikosi per toli. Ir tada raketos nukristų tiesiog Londono priemiesčiuose. Kas nelabai patiko Londono priemiesčių. Deja, po mėnesio šitam planui sutrukdė laikraščiai pradėjo spausdinti, kur ir kada krito vokiečių raketos. Bet pačiu laiku buvo atgabentos prieš raketinės sistemos iš Amerikos, kurios sėkmingai naikino V1 raketas. Čepmanas perėjo prie kitos misijos. Vieną dieną Edis buvo informuotas, kad Ronnie Reed nebebus jo prižiūrėtojų, nes yra siunčiamas į misiją Prancūzijoje. Reedas buvo vienas svarbiausių Čepmano bendražygių, todėl naujieną kirto per moralę. Kaip įrodymą, kad bendradarbiai buvo artimi, atsisveikinant, Čepmanas Reedui padovanojo iš nacių gautą metalinį kryžių. Wow. Tai kas pakeitė Reedą? Bobby? Bobby's Pietų Amerikoje. Pats pirmas. Majoras Michael Wright karjeros laiptais užlipo nepotizmo dėka. Visiška priešingybė Čepmanui jis greitai sudėliojo naują zigzago misiją – būti išmestam iš žvalgybos. Trintis prasidėjo dėl mūsų istorijos herojų gyvybiškai svarbaus resurso – pinigų. No way! Bet galų gale pinigų Edžiui būdavo skiriama ir kol jis juos leisdavo Soho baruose, Raidas rašydavo skundus, koks jis nepatikimas šnipas. Bet valdyba turėjo raminti Raidą, kad Čepmanas yra vertingesnis nei tie pinigai, kurie skiriami vakarėliams, drabužiams ir azartiniams lošimams. Bet Raidui reikėjo tik palaukti, nes pasibaigus karui, Čepmano paslaugų greičiausiai nebereikės. Su įkyria priežiūra Edis kibo į naują apgavystę. Reikėjo išdurti nacius apie britų povandeninius ginklus. Raidas irgi kibo į darbus. Visai bandė sumenkinti zigzago pasiekimus ir pastovi kartojo, kad vokiečiai tikrai žino, kad jis susikompromitavęs. Ir čia Raidui nusišypsojo sėkmiai. Per savus kontaktus jisai sužinojo, kad Čepmanas rado naują veiklą – šunų lenktynės. Kad viskas būtų pakankamai čepmeniška, tai patikslinsiu, kad lenktynėse būdavo sukčiaujama. XX komitetų vadovai Mastermanas ir skardinio akis Robertsonas nebegalėjo išsukti Čepmano. Artėjo pokalbis su HR. Įtampa augo, bet Britai net siūlė Čepmanui padėti pradėti kokį tai legalų versliuką, jeigu jis norėtų, gal net funduotų. Tu tik tai atsistok ant legalių, normalių kojų. Bet kaip ir mūsų ankstesnių epizodų veikėjų Johnny Ramenskiui, Edi Čepmanui nusikalstama veikla buvo daug, daug įdomesnė. Bet šnipo darbai tęsis. Herr Doktor vis desperatiškiau prašė žvalgybinės informacijos.
Čepmanas atrašydavo daktarui, prašydamas daugiau pinigų. Pasimato karo pabaigoje ta tikroji realybė. Graumanas atrašydavo, kad kažkas sugalvos. Desperacija augo. Pokalbiai tęsėsi iki tol, kol Hitleris sužinojo, kad Abvero organizacijoje pilna antinacistinių veikėjų ir organizacija buvo uždaryta. 1944 rugpjūčio 28 Herr Doktor atsiuntė žinutę. Karo situacija neturi ir neturės įtakos tavo grįžimui. Parama bus, kad ir kas nutiktų. Buvau namuose, juos sunaikino bombos. Būčiau atrašęs anksčiau. Graumanas. Jam visą laiką buvo garantuota vieta ir eurai, atsiprašau, markės iš... Vokietijos. Wow. Bet šitas parodo, ką geriausiai. Puikų britų darbą. Čepmeno atsakymė daktarui buvo gailestis, prašymas nenusigerti ir prašymas atsiųsti pinigų. Bet pinigais nusprendė pasirūpinti britai. Išmokam zigzagui 1,3 milijono eurų šiandieniniais pinigais. Susaistom sutartim, kad jis apsiramintų ir nerašytų memuarų per anksti, nes buvo keli idėjų. Ir tegu jisai zigzagina kur nori. Vis tiek greitų metų jį greičiausiai rasim kokiam kalėjime, žinant jį. Spėkit, kiek raidas siūlė išmokėti Čepmanui. 100 svarų? 5. 3 mėnesių atlyginimą? 15. Tai buvo 0. Ai, okei. Okay. Ir raidui greitai pasitaikė progą nunulint Fritzo premiją. Vieną spalio vakarą raido patikėtiniui Raisenui buvo pavesta prasukti pro Čepmano gyvenamoje vietą. Čektelt, ką tas veikia. Atidarius duris, pareigūnas rado smarkiai įsisiubavusi vakarėlį. Bobis užpulto kriuksį. Žengdamas pro girtų žmonių nusėstą kambarį, Raisenas ieškojo Čepmano, kai jį užkalbino vienas iš šnipo girtužių. Spėju, kad atvarėt paimtėdžiai kokią tai misiją, a ne? Ir kasgi kitas, pasakė šitą girtą sakinį, jei ne prie De Havilland gamyklos, kabutėse prisidėjęs Jimmy Huntas. O, laisvas buvo. Jip. Ir tiesiai vakarėlį. Raido laimės krykštavimai turėjo girdėtis net Berlyne. 44 lapkritį Britų žvalgybos valdybo neturėjo kito kelio, kaip tik užbaigti agento zigzago šnipo karjerą. O Vokietijoje, palinkęs prie radio imtuvo, daktaras Graumanas vis laukė žinių iš savo draugo. Kem 5 gegužė atsirado ir dar vienas šitos istorijos veikėjas, kurį mes visiškai pamiršom. Čepmano kalėjimo draugą Anthony Fairmus amerikiečių kariai rado vienoje koncentracijos stovykloje. Pasirodo, kad vokiečiai per stovyklas jį išsiuntė gan greitai po Čepmano tapimo šnipu. Tai ir visą laiką nacijai melavo. Jie vėliau susitiko. Gerai išgėrė, kaip buvo parašyta, o Fairmusas išsikraustė į Ameriką ir tapo vieno garsaus aktoriaus liokajum. Oh, nice. Nei Dagmar, nei Freda niekada nebepamatė Čepmano. Bet Edžio gyvenime atsirado Čepmeninė. Betty Farmer. Čia ta pana, kurią paliko jisai, kai iššoko pro langą. Jess. Oh, wow. Okay. O likęs be šnipo darbo Čepmanas grįžo į Soho, kur su partneriais po truputį grįžo į senojo šokėjo amplua. Karui pasibaigus jis užsiminėjo aukso ir cigarečių kontrabandą iš Afrikos, padirbtais pinigais ir kitokiom čepmeniškom veiklom. Vienu metu su Betty jie net gyveno Afrikoje, kur užsiminėjo machinacijom statybų versle. Jie net nusipirko pilį Airijoje ir didžiulį namą netoli tos pačios De Havilland gamyklos, kurią susprogdino. Kalėjimo Čepmanas išvengė iki pat gyvenimo pabaigos, nors teismų buvo. Bet kaskart būdavo išteisintas, su kuo jam galimai padėjo britų vyriausybė. Kartą Kanarų salose buvo nufilmuotas interviu su jau senstelėjusiu Čepmanu, bet britų žvalgyba padarė viską, kad įrašas nebūtų išleistas į viešumą. Primena Karpio interviu tam automobilio angalinėse. Rolls-Royce vairavęs ir prabangius kailinius dėvėjęs agentas Zigzagas 79-aisiais iškėlė savo dukros vestuves. Ant svečių stalo buvo kortelė su vardu Stefan von Gröning. Herr Doktor, kurio tikrasis vardas ir buvo tai, grįžo į Čepmano gyvenimą. Holy shit! Mm. Jis buvo tose vestuvėse. Jip. Ir jie draugavo po to ever since. I'll be damned. Taip.
Nice. Jis, tas Groningas, taip, neturėjo jokių reperkusijų po karo. Turėjo kažkiek, bet ne tiek, kad praleistų likusias dienas kalėjime. Tai Herr Doktor grįžo į Čepmano gyvenimą. Gyvenimą, kuris baigėsi ne taip ir seniai beje. Čepmanas mirė 1997. Bet turbūt amžiams britų, vokiečių, o dabar ir jūsų mintyse skambės klausimus. Kas buvo Edvardas Čepmanas? Herojus ar niekšas? Man atrodo, kad kažkas tarp. Šiaip ačiū, įdomu labai buvo paklausyti, aš visiškai nežinojau nieko apie šitą veikėją. Ir jo, čia tas toks jau netiesioginis vartaliojimasis tarp pusių ir gebėjimas dirbti visom pusėm yra visiškai amazing. Bet kas mane labiausiai turbūt nustebino, kokia visgi buvo atskirtis ir skirtumas lygių tarp britų ir vokiečių. Aš žinojau, kad jisai yra tas skirtumas, bet kad jis buvo, nu, taip atitolę, jie buvo vienas nuo kito savo, nu, šnipinėjimo ar gebėjimo kažkaip tai atsekti kažkokius dalykus prasme, tai čia yra wow. Ir aišku, tas Čepmenas ir jo gebėjimas turbūt vartytis labai daug prisidėjo prie viso šito, už kurią prasme, tai dėkui kažkam, kad jisai pasirinko galiausiai būti toj teisingoj pusėje. Tebūnė ir neturėdamas galbūt labai taurių jausmų už viso to. Bet labai įdomu, ačiū, kad apšvietė. Labai bus įdomu pasikuisti ir šiaip apie kitus istorijos veikėjus ir patį Čepmaną. Čia įdomu ta vietoj, kadangi mes viską realiai gaunam iš to, ką Čepmanas papasakojo realiai po karo, ne, didžiąją dalį. Ne tik, jo. Jo, bet vis tiek, nu, didesnė dalis yra jo suformuotas naratyvas šitą vietą. Tai kaip mes žinom dabar, kad tarkim situacija su anglies bombom, ne, ir jis kinda be jokio prašymo tą visą diversiją sukūrė, ne, kad galėtų perduoti bombas, taip, britam. Įdomu, kiek buvo tokių meškerių užmesta nacių pusėj, apie kurias jis niekam nepapasakė, galiausiai, nes laimėjo tą pusę, kuri laimėjo, ne, ir tikriausiai įsivaizduoju, kad Čepmanas mano galvoj yra toks žmogus, kur, kad ir kuri pusė be būtų laimėjęs, jis būtų ir žmoną turėjęs toje pačiu, jau paruoštą karo metu turėjęs ir va tų pačių istorijų apie kažkokią tai bombą ten stulės, bet perėjo galiausiai visą tą arką į pusę, kurią galiausiai mes... Confidence man. Jo, visiškai, bet nežinau, iš visos istorijos, tai man tokia mintis kyla, kad jeigu ne tie milijonai mirusių žmonių per karą, skamba kaip žiauriai įdomus laikotarpis, kai gali atras save, patirt nuotykių kažkokių ir jeigu esi banditas su labai ilga patirtim iki kol tau yra 25 metai. Bet labai įdomu, Paulai. Ačiū tau už tą istoriją. Puikia istorija. Čepmanas neįlinis žmogus. Ir tų šnipų daugiau norisi. Aš tikiuosi, kad dar jų turim sąrašą. Šiaip, tas aspektas, kuris mane užkabino, tai yra tokis psichologinis, ką sakytau. Mes turim teatrą visur aplink. Yra biografijos detalės kuriamos, scenografija, specialūs efektai, kaip sakėjai, bet yra ir tardymo repeticija, žodžiu, aktoriai. Ir tada tas teatras taip internalizuojamas, kad jau nėra aišku, kas yra teatras, o kas nėra. Taip, kaip jis elgėsi Čepmanas Portugalijoje, ar ne, jis iškart pradėjo lygioj vietoj pats klopt, nes tikėjosi iš visur išdavystės, tikėjosi iš visur dvigubų, trigubų agentų, kad visi žino, visi mane mato. Ir iš vis, va, du klausimai. Pirmas, tai yra kaip susidorot su ta paranoja, kuri tave visą laiką kažkur už paties tapšnoja. Ir tada antras, tai yra, ar tai lieka su tavim visą gyvenimą? Ar nėra taip, kad jis paskui lakstė į Afriką ar kur ten da, dėl to, kad negalėjo pilnai pasitikėti tuom, kas aplink liko. Tai įdomus likimas. O vat, ar jis buvo niekšas, ar jis buvo herojus, tai man atrodo, atsakymas man yra aiškus, jis buvo ir tas, ir tas. Viešumoj savo nuopelnais jis buvo herojus, man atrodo, ir šitą parodo tas, kad jis iš karto atsidavė britam, kaip pirmą kartą nusileido. Man atrodo, jis nebuvo durnas, jis suprato, kad nacijai yra niekšai. Bet privačiam gyvenimės buvo absoliutus šunsnukis ir aš tokio laido, ko savo gyvenime tikrai nelaikytau. Tai dėkui.
po abiejų šitų dalių, man atrodo, gana aišku, kad pagrindinė motivacija jo buvo asmeninė nauda ir pinigai ir nuotykiai. Tai kuri pusė galėjo pasiūlyti didesnius, geresnius ir kažkiek saugesnius tokius variantus, tai tą rinkdavosi. Įdomu, kiek dar būtų kartų kursavęs. Praėjęs šitą visą kursą, jo. Šiaip įdomu, nes jis po 30 atrodo visiškai gyveno, jam turėjo gyvenimas, bet labai pakankamai nuobodus palyginus. Jo, net su visom varkiam Pietų Afrikoje. Aš tikiu kontaktui, kurios užmezgė žvalgybui karo metu, jie niekur nedingo per tą laiką. Ir know-how, žinai, institucinė atmintis ir visi kiti dalykai tikrai liko. Darbo žvalgybui dvigubo agentų buvo geriausi nusikaltelio kvalifikacijos kelimo kursai, kurį jis galėjo gauti. Pačiu intensyviausiu momentu šitiem kursam, koks tik tai galėjo būti. Nice. O galiausiai, ar mes žinom, kas Bobby nutiko, ar liko istorijos? Legenda teigia, kad jisai sulaukė ramios senatvės vienam Argentinos kaime. Tai Tomai, tavo versija yra, kad Bobby buvo nacio agentas visgi. Va čia ir įdomu, kad mes nežinom iki galo. O galim leis klausytum pabaigti Bobby istoriją? Ja, jūs komentaruose papasakot, kaip jum Bobby baigė istoriją iš tikrųjų. Kaip jūsų galvo baigėsi jo pasaka galiausiai. Gal jis pabėgo su vienu iš lėktuvų, nupilotavo. Jo, aš galiu tik pasakyti, mano galvo, jis yra su kožant pliko kūną, aviatoriais, be jokio fucking kelnių, prie bombonišio kažkur skrenant, žinai, į saulėlytis. Top Gun, tik tai vietoj Tomo Cruise'o idėjai parašo. Taip. Kinda, jo. Ir bombonišis yra antro pasaulio karo, bombonišis nenaikintos. Taip. Tai aš linkiu Bobui šviesaus atminimo. Taip. Mūsų neapdainuoti herojai. Neapkriuksėti. Ačiū, kad paklausėt. Gal jau gana. Noriu priminti, kad mus taip pat galite rasti Facebook platformoje, Instagram'e, kars nuo kartą ten kažką parašom, atrašom. Mm-hmm. Taip pat nepamirškim, kad yra labai dabar svarbus kertinis momentas sužinoti, ką šneka Lenkija. O jo, dabar... Jei mėgstat istorijas apie šnipinėjimą, ypač kviečiu. Taip pat galim susitikti beveik bet kurioje socialiniai platformoje išskyrus Wikipedia. Net Twitter'e turim akauntą, bet mes ten jo visiškai neadministruojam. Jo. Oh, wow. Šiandien tiek. Po savaitės idėjų kompostas, kuriame papasakosiu, grįšiu prie savo šaknų, truputį papasakosiu apie moskito lėktuvus. O šiam kartui tiek. Nepamirškit pakomentuoti, kaip man atbaigėsi Bobiui. Tikiuosi, šviesus atminimas liks ir susitiksim dar po savaitės. Yep. Iki. Gerai. Nebūkit žemaitaičiais, iki. Iki. Na ir pabaigai noriu padėkoti, kad išklausėte epizodą dar vieną, jau šiam penktą. Taip. Pažadam, iki metų galo dar paserviruoti visai įdomių istorijų. Bet šiam kartui norim padėkoti didžiausiam savo rėmėjui. Vietiniui, Aurimui, Spartan the Beard, Viliui. Ačiū. Povlui, Sūnui Palaidūnui, Jevai, Tomui, Saidai, Martynui, Sozijai, Vitalijai, Justinai, Riokui, Minleg, Martynui, Evelinui, Ruteniui, Deimantijai, Gabrieliai, Agatai, Medai, Arnui, Titui, Medai, Erikai, Emai, Salviui, Mariui, Dimjaškiui, Dianai, Viteniui, Skrusdelytai, Birutei, Pablo Deškiglio, Bropniukui, Šarūnui, Žilvinui, Baronui Fonsolkienzo, Retro, Janiui, Gintariai, Lukui, Laurinui Šalytaus, Ramūnui Pievai, Rokui, Miklomorui, Sauliui, Kamiliai, Tomui, Povilui, Jus. Vytautui, Martynui, Justui, Mariui, Ramūnui, Laurai, Anelijai, Godai, Gabijai, Tomai, Evelinai, Gretai, Eglei, Kristinai, Evaldui, Austėjai, Eglinai, Interdimensiniui technobildukui, Eglei, Navickų džiaugsmai, Martynui, Pauliui, Daivai, Nedui, Tadui, Brisiaus Galui, Henkai, Ingridai, Gintautui, Edvardui, Gintautui, Deimantui, Gyčiui, Modestui, Agent Cooper, Karoliui, kiek valandų, Begemotui ant ledo, Andriui, Pauliui, kad Slionkaitai, Dr. Kaun, mano vardas Rytis, Kristinai, Laurinai, Jurgiui, Tomui, Kiprui, Tadui, Ryžam Gaurui, Matui, Gedrutei, Darijo, Inesai, Ignui, Elenai, Donatui, Marinai, Elvinai, Martynui, Dovilaizeriui, Jurgitai, Tomui, Pipinui Trumpajam, Kukavo, Horror Show, VG, Tomui, Betai, Ūlai, Žaibui, Laurai, Martinai, Sigitai, Agniai, Roidefume,
Eimučiui, Laurai, Gabijai, Andriui, Martynui, Editai, tai pačiai, šlikščiam seniui. Yay. Yay. Irmantui, Pauliui, Efkui, Bohemai, Ruoniui, Domantui, Nabagiai, Jovarui, Raganiui kaip Krėviai, Jurintai, Luigi, Davidui, Jaurion Džiogs, Almuksasui, Goblinui, Mantui, Kunigo lūpoms. Nice. Orintai, Džiharai, Major Tom, Laurinui, Juozui, Didus Beibus, Špumpelius, Gabrieliui, Rimantui, Bandziubiškių Kamienui, Vilmai, Tautvidui, Aurimui, Kopūstai, Martynui, Dianai, Tulpaitai, Liohai, Eiviliai, Neringai, Ugniai, Laurinavičiui, Deividui, Živiliai, Ščiket, Gyčiui, Eitvidui, Terikei ir Kluotojui, Tautvidui, Žietūniai ir Audriui. Ačiū, nuo širdžiausia, norime pasakyti. Arūnai, katablankui su katablankiukais, Pelėdžiukai, Liudai, Daivai, Marzazilai, Manfidui, Egidijai, Emilijonai, Jevai, Martinui, Godai, Dainiui, Dietovo miškutėms, Radzvilai, Giedriui, Erikai, Egrei 3 su medžiuko simboliu Excel, Mihigo, Artūrui, Rasai, Duke Silver, Julijai, Ritai, Dainorai, Linijai, Donatui, Pemetrai, Justinai, Kristinai, Benediktai, Matūsui, Daviliai, Mariui, Dariai, Egzibo, Laimonui, Pikabu Zebu, Birutai, Emantui, Birutai, Baronui, Arūnai, Neringai, Nikštukų fabrikėliui, Ingridai, Vaidai, Viktorui, Jevai, Gerdai, Laurynai, Rapolai, Barškalui, Brigitai, Gretai, Renatai, Max Galingumui, Markui, Migliai, Donatui, Tadui, Jogiliai, Vaidotui, Vnurčkui, Mindaugui, Kiprui, Sigmai, Migliai, Pauliui, DGMTV, Monikai, Akviliai, Tomui, Julijai, Simonai, Artūrui, Donatui, Džiugui, Mindaugui, Pauliui, Domantui, Samantai, Reinaldui, Martynui, Reptilijui, Ugniai, Barborai, Simonui, Austėjai, Elvinui, Šarūnai, Vytautai, Agnainiai, Lagaminai, Juliai, Arnai, Čerliui iš Verdansko, Ponui Jori Kompostui, Gvidui, Medžiai, Justinai, Igniukui, Rūtai, Viltai, Antanui, Urtei, Eglinį, Viktorijai, MD, Pauliui, Renatai, Audriniui, Mr. Mindaugas, J, Rimai, Vikai, Kornelijui, Donatai, Kestai, Linai, Užriniai, Arštikys, Darislavui, Jolitai, Užriniai, Erbreideriui, Justai, Editai, Zabirkai, Fastin, Džiugui, Giedriai, Šliaužytai, čia du atskiri žmonės, Sandrai, Karoliui, Michael Scottai, Kristinai, Indriai, Ingridai, Kristinai dar kartą, Dariui, Daugelieniai, Tėvo vamžiui, Juditai, Astai, Eimantai, Middleford, Gretai, Matai, Lukui, Antropikui, Doviliai, Rekui, Deimiškonui, Linai, Gustai, Irmantui, Ernestai, Tomui, Mykolai, Gretai, Kristai, 2 metrai begalos, Kamilį, Vaidotai, Paulį, Deimantai, Audrai, Jurijui, Melitai, Arūnai, Rūtai, Ritenį, Ingai, Gretai, Silvijai, Robertai, Marijui, Rimai, Pauliui, Redai, Laimonui, Agniai, Doviliai, Arnui ir... Nuoširdžiai dėkojame Mindaugui, Doviliai, Eglei, Meškiui, Donilaitei, Robertai, Augustei, Mikipūrui, Soliukiai, Geruliai, Almantui, Justui, Vytautui, Migliai, Dariui, Dėdei, Tomui, Mantui, Ekučkaitei, Tadzikučiui, Benui, Editai, Žygimantui, Linai, Eglei, Simui, Gediminui, Evelinai, Sauliui, Tadui, Vygai, Arnoldui, Raimondui, Solveigai, Povilui, Raimondui, Mykolui, Mantui, Simui, Bickai, Gretai, Jonui, Marijai, Mildeliai, Mindaugui, Aušrai, Doviliai, Albinui, Emon, Zemon, Elijui, Martynui, Irmantui, Karolinai, Liudui, Videopunk, Dievui, Agurkui, Gailiai, Inai, Pisimantui, Viliui, Remigijui, Dariui, Nesai, Gintai, Ritai, Ekliai, Aidai, Monikai, Skirmantai, Viliui, Kristinai, Emantui, Alvitai, Mariui, Vytautui, Tomui, Ekliai, Julijai, Robertui, Povilui, Jorindai, Gretai, Mildai, Andrealiui, Astai, Dominikui, Rasai, Arūnui, Edvardui, Justei, Marijui, Mariui, Arminui, Stepan Pri, Šarūnui, Rūtai, Auritai, Justinui, Kunigundai, Venskūnaitei, Mirandai, Kūgiai, Mūgiai, Mikui, Eirimei, Ainui, Domantui, Justinui, Rolandui, Gabrieliui, Tomai, Medoniui, Greitai, Rasai, Kviliai, ne šiaip Indrei, Ufonautui, Sauliui, Arvidui, Barbelicious, Nastiušai, Rimantui,
Brigitai, Linai, Vaidui, Eugenijui, Monikai, Voltaire Punk, Giedriui, Lincei, Aistei, Nerijui, Marko, Gabrieliai, Ante, Meridijam, Meškaugiai, Ingridai, Gretkai, Agnietei, Daliai, Jurgitai, Karoliui, Gabijai, Jovitai, Simui, Tam, Rokui, Robertui, Viktorijai, Tomui, Tomasino, Tomui, Juozui, Sauliai, Gerdukai, Deividui, Pauliui, Agniai, Šarvuotam, Simonui, Justinai, Mantui, Tyliai, Tyliai, Vaidošiu su V, Jurgitai, Gabrieliui, Erikai, Linui, Martynui, Gyčiui, Serui, Taučiui, Živiliai, Andriui, Lukui, nutaigi Tomui, G, Simonui, Ptšč, Benui F, Neringai, Bučinskaitei, Kamiliai, Giedrei, Sigitai, Benui, Pauliui ir Vaidziai. Ačiū jums. Ačiū jums. Ačiū jums. Ačiū jums. Tokį odinį švarką turi. Bet labai lengva įsivaizduoti kažką dėl aviatoriaus akiniai. Taip. Švarkas nėra kepurės, nes he's too cool for that shit. Kaip ir po striuke nėra jokios maikės. Jo, tiesiog yra koža ant tos keulės. Taip. Ir visą laiką vaikštų ant dviejų kojų. Aš visą laiką įsivaizduoju mentaliai ant dviejų kojų vaikštų. Tas įskiria nuo like, non-sentient keulių.